Pristatome dar vieną gražiausių epizodų rinkinį. Penktoje vietoje Jay Streetas. Tam, kad būtų pelnyti du taškai, tarpininko jam neprireikė. Jau dabar, penktąją rungtynių minutę yra aikštėje, jo darbas pristatyti rezultatyviausią lygą. Kosmosas pasvaly tęsiasi, Jay Streetas. Čia buvo kas? Čia buvo trys taškai? Čia buvo perdavimas. Ketvirtoji vieta. Gerai, kad Rokas Jokubaitis dar jaunas. Iki vestuvių čiurnos sugis. Drąsiai sakyti, jog viskas su ketvirtuoju rungtynių keliniu šiandien čia ir pasibaigs. Alenas, jo, metimas iš vidutinio nuotolio, jau 18 taškų seto sąskaito ir taip, nors tų klaidų ir buvo. Trečioji vieta. Harlemo Globetrotters lankėsi Lietuvoje vasarį, atrodo, išsivežė ne viską. Kelis kartus krovė kamuolį iš viršaus. Ir dar vienas žemė oras, Aronas Vaitas iš viršaus, Leo Westermanas asistuoja jam tiesiog idealiai ir minutės per trukėlės prašo Sireiką. Antroji vieta. Varnas toks sutvėrimas, kuris vidutiniškai skrenda 48 km per valandą greičiu, o trumpus nuotolius iki 96 km per valandą. Čia turbūt antrasis variantas. Martynas Varnas Bergolinė linija. Va tai, kiek potencialo turi šis rūkas, aš dažnai apie tai... Pirmoji vieta. O vat Karolius Lukošiūnas net nespėjo suprasti, kas ten praskrido virš jo galvos. Bet žaidžiant prie Žalgirį atspėti nesunku. Tai Aronas Vaitas. O tas prieš kurį netaip lengva kintis, Aronas Vaitas! O gana ramiai rungtynės stebėjusius Kauno Žalgirės ir galius dabar priverčia užplūsti emocijomis bei... Be galo malonu, kad peržiūrėte iki galo. Sekite ABC FLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.